Gerą vakarą. Kviečiu žiūrėti penktadienio žinių laidą. Melžiamų karvių augintojai raginami pasinaudoti specialiai jiems skiriamą paramą. Beatričės Kleizaitės Vasaris galerijoje paroda apie žydų gyvenimą Lietuvoje. Neįgalieji rungėsi tradicinėse olimpinės mylios varžybose. Pirmą kartą dalinama parama išskirtinai smulkiems pienininkystės ūkiams karvių augintojų nesuviliojo. Marijampolės regione kol kas nesulaukta nei vienos paraiškos. Laiko joms pateikti dar yra, todėl ūkininkai raginami suskupti ir pasinaudoti 100% paramą ir įsigyti tai, ko ūkiui labiausiai reikia. Vienam pareiškėjui gali būti skirta iki 15 tūkstančių eurų išmoka. Nacionalinė mokėjimo agentūra šiuo metu laukia smulkiųjų ūkininkų paraiškų pagal priemonę parama smulkiems ūkiams. Akcentuojama, kad šiuo paraiškų rinkimo etapu paraiškas gali teikti tik pieninę galvijininkystę užsiimantys smulkieji ūkininkai. Šiam paraiškų rinkimo etapui yra skirta arti 13 milijonų eurų ES ir Lietuvos biudžeto lėšų. Maksimali paramos suma vienam projektui yra iki 15 tūkstančių eurų. Sąlygas atitinkantys ūkininkai kviečiami nepraleisti progos ir pasigerinti darbo sąlygas ar papildyti ūkį. Galima investuoti į betonines mėšlides, srutų kauptuvus, melžimo įrangą, šaldymo įrangą, pieno kokybės gerinimą. Paraiškas gali teikti fiziniai asmenys, ne jaunesni negu 18 metų, užsiimantys pieninę galvininkystę ir iki paramos paraiškos pateikimo savo vardu turi būti registravę ūkį ir valdą. Pareiškėjai šiam paraiškų rinkimo etapui bent vienus metus prieš teikdamas paraišką privalo būti deklaravęs pasėlius arba registravęs gyvulius. Taip pat pieninių melžiamų karvių iki paramos paraiškos pateikimo dienai turėtų turėti ne mažiau kaip 3 ir ne daugiau kaip 9 vienetus. Valdos ekonominis dydis paskaičiuotas iš melžiamų karvių turėtų sudaryti daugiau kaip 50% viso bendro valdos dydį. Pabrėžtina, kad čia priemonė remiami būtent karvių pieno produkciją gaminantys ūkiai, tad ožkų ar avių pieno gamintojai šioje programoje nedalyvaujam. Jeigu savo valdoje augini pieninės karves ir tieki jų duodamo pieno produkciją rinkai, gali pretenduoti į paramą, kuri sėkmės atveju bus išmokėta 2 dalimis. Pirmoji 80% dalis yra mokama po sprendimo skirti paramą priėmimo dienos. Likusi 20% dalis yra sumokama, kai įgyvendinamas verslo planas tinkamai. Apskritai, priemonė parama smulkiems ūkiams vykdoma jau ne vienerius metus ir parama jau pasinaudojo daugiau nei 200 Marijampolės regiono ūkininkų, kuriems patvirtinta paramos suma daugiau nei 3 milijonai eurų. Tačiau siekiant paskatinti pienininkystės sektorių ir paramą skiriant išskirtinai smulkiems pieninę galvijininkystę užsiimantiems ūkininkams, pastarieji susidomėjimo nerodo. Šiame paraiškų teikimo etape iš viso kol kas pateikta vos 30 paraiškų, o Marijampolės regione nei vienos. Taigi smulkiai ūkininkai besiverčiantys pienininkystę kviečiami ir raginami suskupti pasinaudoti 100% paramą ir įsigyti tai, ko ūkiui labiausiai reikia. Paraiškų laukiama iki rugsėjo 30 dienos. Jas reikėtų pateikti į Nacionalinės mokėjimo agentūros teritorinius paramos administravimo skyrius. Marijampolėje tai galima būtų padaryti pateikus paraiškas asmeniškai arba per įgaliotą asmenį adresu Gamyklų gatvė 1. Beatričės Kleizaitės Vasaris galerijoje kviečia fotografijų paroda Žydų praeities pasaulis – šiandienos viltis. 8 skirtingas temas atskleidžiančiuose stenduose atspindimas žydų gyvenimas Lietuvoje, ne tik nuotraukos, bet ir istorijos. Parodoje atskleidžiamas šiuolaikiškas požiūris į praeitį ir šiandien aktualus tolerancijos principas.
Beatričės Kleizaitės Vasaris menų galerijoje pristatyta per Lietuvą keliaujanti paroda Žydų praeities pasaulis šiandienos viltis. Tai tarptautinės nevyriausybinės organizacijos Centropa surinktos fotografijos ir istorijos iš žydų gyvenimo Lietuvoje. Centropo organizacija renka centrinės ir rytų Europos žydų paveldą. Ir ši organizacija pasirinko tradicinį būdą kalbėti su gyvais likusiais šiuose kraštuose žydų tautybės žmonėmis, tačiau tuo pačiu renka ir jų asmeninės šeimos istorijas. Ir pasirinktas būdas tom istorijom yra toksai labai šiltas ir žmogiškas. Tai ne tik yra renkamos kolekcionuojamos jų šeimų nuotraukos, bet yra užrašomos ir jų šeimų istorijos. Ir visa tai vyksta tokio gyvo nuo širdaus pokalbio metu, kartais netgi nejungiant įrašymo priemonių, bet kad tas pasakumas būtų kuo labiau natūralus ir autentiškas. 8 parodos stenduose žydų gyvenimas Lietuvoje atspindimas skirtingose temose. Atostogos, bendruomenės gyvenimas, holokaustas, portretai, mokykla, darbas, poilsis. Dėmesį skiria ne mirčiai, o gyvenimui. Ir iš tiesų mes Lietuvoje, kalbėdami apie savo bendrapiliečių žydų istoriją, mes labai dažnai minim tik vieną iš akcentų, tai yra holokaustą. O kartu su žydais mes gyvenom daugiau negu 400 metų. Ir iš tiesų tas gyvenimas buvo kuriamas ir namuose, ir versle, ir mokykloje, ir kultūroje, ir visose gyvenimo srityse. Tai šios organizacijos tikslas yra išsaugoti ne mirties palikimą, o gyvenimo palikimą. Ir būtent šitoj parodoje yra surinktos tokios gyvenimą ir gyvenimo džiaugsmą atspindinčios temos. O nuotraukos parodoje ir atspindi, koks visapusiškai turtingas ir gražus buvo šios tautos gyvenimas Lietuvoje. Parodoje atskleidžiamas šiuolaikiškas 21 amžiaus požiūris į praeitį, įkūnijantis aktualius tolerancijos principus. Marijampoliečiai kviečiami apsilankyti ir pamatyti kitokią žydų gyvenimo pusę, nei visi visada įpratę matyti. Ir, kaip minėjo pašnekovė, pamatyti ne tik skausmą ir mirtį, bet ir daug gyvenimo džiaugsmo. Stenduose yra labai nemažai nuotraukų iš būtent iš mūsų krašto, iš Suvalkijos krašto žmonių. Tai yra ir Šakiai, ir Lukšiai, ir Vilkaviškis, ir Pilviškiai paminėti, tai galbūt netgi rasim ir pažįstamų veidų ar pavardžių. Ir iš tiesų mes matom parodoj nuotraukas ne tik tai iš to tarpukario arba prieškarinio gyvenimo, bet ir iš pokarinio gyvenimo. Tai netgi ir tas sovietmečio žydų istorija čia yra labai gražiai atskleista šioje parodoj. Paroda Beatričės Kleizaitės Vasaris galerijoje veiks iki rugsėjo pabaigos. Tikrai labai kvieščiau ir kolegas mokytus, bet ir šiaip ir marijampoliečius, ir Vilkaviškio krašto žmonės, ir visus, kuriems įdomu ši Lietuvos istorijos dalis, kvieščiau aplankyti šitą parodą ir pasidžiaugti gyvenimu. Šiandien Sūduvos stadione surengtos tradicinės neįgaliųjų varžybos olimpinė mylia. Šios varžybos negalią turintiems žmonėms tai ne tik puikus būdas pasportuoti, bet ir pabendrauti. Tradicinėse neįgaliųjų varžybose olimpinė mylė jėgas išmėgino netoli 100 likimo nuskriaustųjų iš Marijampolės ir kitų apskrities savivaldybių. Neįgalieji varžysi 15 rungčių. Varžybos pradėtos tradicinę olimpinę mylę. Po to neįgalieji rungėsi prie šaškių stalų, žaidė helponga, bočią, disholfą, kroketą, varžėsi bato metimo į lanką, sportinių peilių svaidymo, šaudymo iš lanko, žiedų mėtymo, rankų lenkimo, smiginio ir baudų mėtymo rungtyse, vežimėlių važiavimo ir slalomo varžybose. Neįgaliųjų sportininkų teigimu, čia ne rezultatai svarbiausia. Šios varžybos tai puikus būdas susirinkti draugin ir pabendrauti. Sportas vienas svarbiausių dalykų, manau, ypač sėdint vežime ir vasarą, jeigu rudeniop, kiek įmanoma, visur dalyvaujam, visur bandom sudalyvauti, nes žiemą jau vis tiek daugiausia namuose būni ir sustoja, kol galima judėti, tol
reikia. Aš galvoju, kad su kiekviena negalė, sakykime, kiekvienas žmogus skirtingas, tačiau kaip šiandien yra rungčių pasirinkimas, tai kiekvienas gali atrasti save. Susitikimas su kitais žmonėm susitinkimo tik kartą per metus būna, su kitais dažniau susimatai, bet visiems nuotaika gera, puikiai ir kaip sakoma, kaip aš sakau, ši šventė naikina depresiją. Atsipalaiduoja viskas, nu viskas gerai, žinau. Aš tai iš kito krašto toli labai Klaipėda, bet aš čia atvažiavau, čia gyvenu ir man čia smagu, žinok, visur važiuoti, levauti ir taip palsėti, tai niekur neturim, pas mūsų tai nieko nedaro šito mūsų Klaipėdos rajone. Sportas ir neįgalumas suderinami dalykai? Suderinami, viskas gerai, smagu visiems, čia visi važiuojam, dalyvaujam, tai smagu, viskas gerai. Trečią dešimtmetį Marijampolėje vykstančias varžybas surengė savivaldybės pirmos grupės neįgaliųjų draugija ir Marijampolės krašto žmonių su negale sporto klubas Siekis. Organizatorių teigimu šiomis varžybomis siekiama paskatinti neįgaliuosius sportuoti, suteikti jiems teigiamų emocijų, paskatinti bendradarbiavimą. Šis renginys yra skirtas visom neįgalių draugiams, po neįgalių sporto klubam ir kitom organizacijom dirbančiom su neįgaliaisiais, kad jie turėtų tokią kaip sportinę šventę, kurioje visi galėtų susibūrti ir bendrauti kartu, nes tas bendravimas ir yra vienas pagrindinių dalykų, kurių dėka neįgali gali geriau integruotis į visuomenę ir taip pat jiem yra labai gerai, kad jie gali susitikti, gali bendrauti ir gali tuo pačiu pasivaržyti sportinėse rungtyse tarpusavyje ir gerai praleisti laiką. Pašnekovo teigimu, neįgalumas netrukdo kultivuoti mėgstamą sporto šaką. Svarbiausia – turėti noro. Ypač kaip žmogų yra noras arba jaučiam, kad žmogus norėtų pabandyti, bet nedrįsta, tai tik tai reikia tą žmogų užvesti ant kelių ir jisai visada mielai pradės sportuoti. Olimpinės mylios varžybose pirmąją komandinę vietą iškovojo Marijampolės pirmos grupės neįgaliųjų draugija. Antroje vietoje Marijampolės krašto žmonių su negale sporto klubas Siekis. Trečiąją vietą laimėjo Kalvarijos savivaldybės neįgaliųjų draugijos komanda. Tai tiek informacijos paruošime šiandieną. Primename, kad tie, kurie nematė šios savaitės žinių, tai galite padaryti mūsų tinklalapyje adresu marijampolės.tv.lt arba Marijampolės televizijos Facebook paskyroje. Turiningo savaitgalio, sudie.